Nu ką, sveiki draugai, tęsim mūsų nuotykius ir kelionę, tai dabar jau esame Olandijoje. Pirma stotelė yra plovykla, į Olandiją negalim važiuoti purvini, turim atrodyti gražiai ir tvarkingai. Šiandien pasieksim Amsterį, rytoj varysim į Motomasterių gamyklą, kaip sakiau. Šiandien pervažiuojam maždaug apie 400-500 km, saulutė šviečia, panašu, kad geras oras bus ir per formulės varžybas, tai labai pasisekė. Kad nusiplaunu mašinėlę ir tęsim kelionę. Patrink, patrink, irgi normaliai. Que pasa, amigo? Oh, damn. Autobusėlis atrodo kaip naujas. Nice. Lankomės mūsų draugų Motomaster gamykloje. Padarėme nedidelį pasirodymą darbuotojom, buvo atėjęs ir savininkas, labai viskas patiko. Padarė mums ir viduje ekskursiją, bet buvo tokių net dalykų, kurių mes nelabai galim įrodyti jums, nes dirba įvairios CNC staklės su robotų rankom, ten viskas labai labai stipriai automatizuota, bet labai gražiai atrodo. Gavom dar galimybę paraidinti ir viduj. Padarėm irgi gražių nuotraukų, reelsinį video. Matote, labai yra didelės patalpos. Čia visur yra gaminamos detalės, motociklų diskai, žvaigždės, kaladėlės ir viskas, ko reikia krosnių motociklui. Labai labai smagu čia buvo apsilankyti. Ir kviečiu pasimėgauti GoPro footage'u iš raidinimo viduj. God. Pradedam labai stiprų savaitgalį ir su Virgiu dabar esame Olandijoje ir važiuojame į Formulės vienas trasą, kuri yra Zandvorte. Čia visą savaitgalį darysim pasirodymus, visa komanda, tai aš, Virgis, Šaras ir Aras. Šiandien jau pradedame treniruotis, esame visiškai netoliese trasos, labai įdomu, reiks atsimti akreditacijas, pasistatyti palapinį, išsitraukti motociklus, laukia daug, daug visokių reikalų. Jei, važiuojam į trasą į savo pitus, Aras jau ten kažkur stovi. Nu ką, motocikliukai yra ištraukti, einam šiek tiek pasidairysim po trasą. Iški lengvas bardakėlis, čia šiandien aišku irgi vyksta pasiruošimas, neaišku nei mum kur palapinę pasistatyti viską, bet viskas išsispręs, einam pasižiūrėsim, kas čia vyksta. It's easier for us to understand. So, but just go first here, like just go really slow, just you can see everything. Pasidarėm briefingą, pasižiūrėjom šiek tiek į trasos linijos, kur kaip ką reikės daryti pasirodymus, nes pasirodymus bus su drifteriais. Dabar einam rengtis ir važiuojam į legendinę trasą. Pasibandysim triukus, ar viskas gerai. Išsiaiškinsim, koks pagrindas. Labai čia daug visokių reikalų, viskas labai įdomu, bet labai viskas greit juda. Tai kiek spėsiu pafilmuoti tiek. Nu ką, lėgiam padaryti treniruotę. Motociklai yra paruošti.
Nu ką, draugai, šiek tiek informacijos. Tai kaip ką tik matėt, gavom galimybę pravažiuoti Formulės 1 trasoje, kas buvo iš tikrųjų nereali patirtis. Važiavom ir prie starto linijos, kur matėm visus bolidus. Tai vienu metu net širdis suspurdėjo, ką iš tikrųjų tu matai per televiziją, kas tau atrodo nerealu. Dabar tu tiesiog darai triukus toje pačioje trasoje, kur važiuosi Formulės 1 bolidai. Tikrųjų nerealu ir su Virgiu važiuodami kalbėjom, kad vat, prieš kokių 17 metų pradėjom viską daryti su motoroleriais. Pradėjom važinėti, mokytis ant vieno rato ir vat, gyvenimas atvedė iki tokių akimirkų. Tai savaitgalis iš tikrųjų bus nesveikas. Labai labai gerą treniruotę pasidarėm. Trasoje asfaltas yra tobulas, lygus, gražus, tai buvo labai labai smagu važinėti, net ir nenorėjom sustoti. Tai va, dabar atvarėm į Amsterdamą, centre, esame tokioje įdomioje vietoje, Porsche GT3 RS. Ir dabar darysim treniruotę su drifteriais, drifteriai irgi atsivežė savo automobilius. Manau, bus fainas toks gražus vakaras, kartu padriftinsim, paraidinsim, susidėliosim paskutinius štrichus prie šou, o tada jau lauksim pačio pasirodymo. Dar iš tikrųjų labai gaila, kad organizatoriai neleido užsidėti jokių GoPro kamerų ir filmuoti, ką mes veikiame trasoje, bet mes išsitraukėm telefonų ir padarėm šiek tiek nelegalaus, sakykime, kontento, bet bent jau matėt medžiagą vat, iš treniruočių. Turim įdomias šį drifto mašinėlės. Hebra net pasidarė specialius lyverius, apklijavimus šitom varžybom, šitam pasirodymam. Atrodo fainai. Pažiūrėsim, kaip seksis treniruotė. Irgi nesveikas bildas, nežinau, ar jisai važiuos trasoje, bet čia legendinis DeLoreanas. Įdomi situacija su šito DeLoreanu. Jinai priklauso Olandijos kažkokiam princui ir jisai nori, kad šita mašina irgi dalyvautų pasirodyme. Iš pradžių buvo sutarta, kad dvi drifto mašinos ir Hebra paskutinę minutę surinko dar vieną, nes jisai to norėjo. Vedimas daromas. Max Verstappen. Tik kada pranešimus skaitysite. Su golfo mašinyte varom. Do 3 turns there and then we leave. Okay, so this space is actually free so we can... Pasirodymo diena, viskas yra paruošta, sušnekėta su drifteriais. Ar jaudinamės? Ar jaudinamės? Ne. Aš šiek tiek jaudinuosi, bus labai įdomu, smagu, daug žmonių, daug žiūrovų, labai atsakingas šou. Ir tiesiog taip padarėme pirmąjį pasirodymą finišo starto tiesiojoje. Viskas pavyko labai sklandžiai, tiek mes, tiek drifteriai sudirbome puikiai. Dar iš tikrųjų neteko demonstruoti triukų tokiai auditorijai. Per savaitgalį Zandvorte apsilankė net apie 300 tūkstančių žmonių. Ir kadangi šį kartą labai sunkiai sekėsi vloginti, tai Red Bull Takeover'o metu pasidarėme vaizdo įrašų, kur šiek tiek parodėme, kaip viskas čia vyksta. Šokame į antrąją dieną. Šiuo metu esam lenktynių miestelio užkulisiuose, kur stovi ir mūsų palapinė, čia mūsų motociklai ilsisi ir ruošiasi pasirodymam. Iš tikrųjų visas lenktynių miestelis yra labai didelis, yra daugybė darbuotojų ir kiekvienas iš jų turi kažkokį tai transportą judėti aplink. Ir štai šioje palapinėje mes gauname skanaus maistelio ir tokias vietos yra net 3, tad galite įsivaizduoti, koks didelis yra personalas. Užimti 300 tūkstančių žmonių yra reikalų, dėl to organizatoriai prigalvoja visokiausių fainų dalykėlių. Galima išbandyti Formulės 1 pitstopą, simuliatorius,
įsigyti atributikos. Tai fanų zonoje galime pamatyti daug Formulės 1 įspūdingų bolidų. Taip pat galime pastebėti, kad daug fanų yra pasipuošusi oranžinė spalva. Tai reiškia, kad jie yra vietiniai olandai ir jie palaiko savo herojų Maxą Verstappeną. Štai už manęs matote F1 lenktynių trasą. Žmonės jau renkasi. Mes taip pat einam ruošti savo pasirodymams. Susitiksim trasoje. Nu ką, pradedam antrą dienelę formuliai, susivėlis visas, buvo gan sunki naktelė. Šiandien turim gan prastą orą, lyja, vyksta ne vien Formulė 1, o ir Formulės 2 lenktynės. Dabar per Formulės 2 lenktynės, kadangi lyja, įvyko labai daug krešų, red flagų, tai mūsų net vieną pasirodymą nuėmė. Kuriuo labai labai aiškus olandiškas orelis, čia visi dabar sėdi valgykloje, žiūri varžybas, nes yra ekranai. Tai laukiam dabar nurodymų, dar vienas šou šiandien turėtų būti, tikėkimės, kad jisai įvyks. Einam šnekėsim su menedžeriu ir žiūrėsim, kas čia bus. Kadangi mūsų pirmą pasirodymą nukėlė, dabar bus antras pasirodymas, laukiam, saulytė išlindo. Žiūrėkit, kiek žmonių, o dieve brangus. Pilnas tribūnas, visi tūsina. Įdomu, panašu, kad šitam važiavimui leido ir kamerą susidėt Insta360, tai gal ir bus gero kontento, tai labai tikiuosi. Visa hebra va pasiruošime, ir drifteriai. Varam, irgi varam. Ką, draugai, tai va taip ir baigėsi mūsų Formulės 1 savaitgalis. Šiandien jau yra pirmadienis ir čia vyksta labai dideli tvarkymo darbai. Tai atlikome iš viso 3 pasirodymus, tarp treniruočių 2 ir per kvalifikacijos dieną vieną pasirodymą nutraukė. Tai reikėjo tenkintis tik vienu, davė nedidelio laiko tarpą. Bet viskas pavyko puikiai, labai labai smagiai praleidom laiką. Kaip matėt, gavom ir footage'o iš kamerų, kas iš pradžių nebuvo leistina, bet paskui kaip ir pasidalino kontentų per Red Bull'į. Tai labai labai geras, smagus pirmas experience'as tokiose varžybose. Dabar tęsim kelionę ir dar pasišnekėsim vėliau. Po visų formulės reikalų tęsėme kelionę ir pasileidome link Europos toliau. Savaitėlė buvo tokia, kad teko gyventi ne viename viešbutyje, bet nusprendėm nuvažiuoti į kalnus. Tai nuvažiavom į Austriją, į Innsbruką, labai smagiai su Virgiu pasivaikščiom po kalniukus. Ir dabar pasiekėme Čekiją, kur mūsų bičiulis Marek Kalušas organizuoja labai didelį drifto eventą. Visai nebloga hebra atrodo, labai gerai šeria. Ir mes čia darysim su Virgiu pasirodymą.
Pasirodymui danga iš tikrųjų nėra pati geriausia. Su Virgiu vakar pasidarėm treniruotę, tai taip reikės viską daryti atsargiai, bet manau bus visai geras eventas. Ir po viso šito drifto jau pasirodymo lėksim į Lietuvą ir važiuosim ilsėtis. Iš tikrųjų mėnesis Europoje taip pralėkė ir greitai, bet tuo pačiu ir pasilgom ir namų. Buvo daug daug veiksmo, kaip matėt ir formulės varžybos, ir Red Bull'io pasirodymas Danijoje. Iš tikrųjų pasivargo. Einam dabar į patį renginį, parodysiu, ko čia gero yra, ir tada varysim daryti šou. Like a freight train. Look me up, I'm on the front page. Running tools like it's game day. Everybody jumping, come the renegade. No muzzle hitting double as you walk out. You wanna walk in my shoes? Get some plastic Yeti size 22s. Petty love and some brekkie before dawn. Lose phone use in the whip. Pop cruise, pop cruise, pop cruise. What you say, I bet you feel me now. Moon is red, it's dripping, shining now. Drawing off on the bottle crown. I bet your friends say you're doing fine. I let you swing, you missed it by a mile. I left the ring, the chair, my hands up high. I'm the best they ever seen, I'm talking all time. Everybody jump. Everybody jump. Pasirodymas pavyko puikiai, jau esame Lenkijoje ir išvažiavome iš Čekijos. Pasirodymas nebuvo lengvas, iš tikrųjų danga nebuvo lygiai kaip ir minėjau, bet labai neblogai susitvarkėm, Marekas patenkintas, tarp kitko čekiška publika labai fainai palaikė, tai buvo viskas super. Dabar mūsų laukia 9-10 valandų kelionė namo, važiuosim per naktį ir ko gero Lietuvoje būsim paryčiais, tai važiuosim saugiai, neskubėdami ir grįšim namo. Tai ačiū, kad žiūrėjote šitą video, susitiksim kitose nuotykiuose ir iki.